Sveiki, čia Žaismo DNR, aš Vaidas, aš einu į autobusą stotelę ir pakeliui medžioju pokemonus, kaip ir pusė viso pasaulio. Taigi šiandien pažiūrėsime, kas gi vis dėlto yra tie Pokemon Go. Galbūt reikėtų trumpai iš tikrųjų papasakoti, ką gi reikia vis dėlto daryti šitam žaidime. Taigi čia yra Pokemon Go ir jį sukūrė Niantic Entertainment, kurie darė Lietuvoje tarp kitko tarp vyresnių netgi žmonių labai labai populiarų Ingress. Tenai buvo dvi komandos, kurios rungėsi tarpusavį jau žmenėdamos pasaulyje naudus, kuriuos hackina. Ir tada komandos pasiskirsta mėlyna ir žalia, kuri daugiau užima pasaulio, viso pasaulio. Tai labai daug žmonių žaidė, ten daug įvairių mechanikų. Ant šito žaidimo tiek tų mechanikų galbūt ir nėra, tačiau čia yra trys skirtingos komandos ir čia išsipildo 90-ųjų vaikų svajonė, kad mes tampame Pokemono treneriai tikrame pasaulyje. Ir mano galva, tai yra labai cool. Aišku, šitą žaidimą irgi žaidžia, ne visai vien vaikai, o žaidžia irgi tie vyresni žmonės, kurie yra visiški nerdai kaip ir aš. Tai va, ir reikia pasikelti pirmus 5 lygius, gauni experience'ą už tai, kad pagauni Pokemoną, nueini į Pokestop, kuriame gauni tam tikrų itemų, tai Pokeballs, arba Revival Pokemonui prikelti po mūšio, jeigu atakuoji šitą gym ir panašiai ir visokių kitokių dalykų, kurie traukia pokemonus į tave prie tavęs ir panašiai. Ir tie taškai yra sudėti pasaulyje, tikriausiai naudojant duomenis iš Ingreso. Ir kol kas negalima naujų siūlyti, Ingrese bent jau buvo, kad galima siūlyti tašką ir tada tą tašką greičiausiai patvirtina. Tai va, aišku, miesto centre yra žymiai lengviau žaisti šitą žaidimą, nes ten labai daug yra Pokestops ir ten tie pokemonai tada užpopuliuoja tą teritoriją plačiau. Tie pokemonai, tarp kitko, yra suskirstyti irgi pagal retumą. Pradžioje visi turėsit žvirblius, Sparrow ir Rattata, bet gaudykit visus juos, nes tada gaunate to pokemono candy ir tam tikrą kiekį tų saldainių išleidus jūs upgrade'inat savo pokemoną, evoliucionuojat jį, tada jisai tampa stipresnis ir turi daugiau CP, arba combat power. Ir tada su tokiu pokemonu stipresniu lengviau užimti naują gymą. Va, ir aišku, pokemonai taip pat turi savo biomus, taip kad vandens pokemonai atsiranda tik ten, kur yra vandens. Arba vienas iš biomų yra police station. Arba kitas biomas yra University. Pavyzdžiui, aš University pagavau Meowth. Tai Team Rocket žymų į Pokemoną. Tai kol kas žaidime dar kovoti vienas prieš kitą negalima. Bet žaidimo kuriejai sakė, kad tikrai bus. Tarp kitko tipsai tam tikrai yra. Jau žmonės šneka taip, kad tuos prastesnius Pokemonus, kurie turi 10 CP arba mažiausias kiekis CP, tai jūs galite išsiųsti pas profesorių Willow, tą hipster trendy profesorių, ir tada gaunate candy ir experience'ą šiek tiek. Taip kad pasiliekat keletą stipresnių Sparrow, o silpnesnius išsiunčiat ir tada galit evoliucionuoti savo Sparrow. Taip pat sako, kad reikia parsisiųsti Google Maps savo miesto offline žemėlapį ir tada šiek tiek mažiau duomenų interneto naudos ir šiek tiek mažiau bateriją valgys. Tarp kitko, žaidimo kuriejai jau teigia, kad dirba ties tuo, kad žaidimas mažiau naudotų baterijos. Yra tas režimas, jeigu naudojate power saver režimą, tai tada pavertus telefoną aukštinkojom, lyg įsikištumėt į kišenę, tiesiog ekranas patamsėja, nesimato to 3D žemėlapio, jūsų 3D veikėjo. Ir tada naudoja mažiau baterijos, bet laikant tą telefoną rankoje vis dar galite jausti, kaip suvibruoja, kai šalimais yra pokemonas. Taip, kad paverčia telefoną ir tada šiek tiek mažiau baterijos naudoja, nes labai daug naudoja baterijos. Jeigu norite užkovoti
priešininko džimą arba gimnastikos salę, jums reikės stiprių pokemonų ir priklausomai nuo kelinto lygio yra priešų džimas, tiek ten pokemonų ir sutiksite, kuriuos įdėjo skirtingi žmonės. Vienas žmogus gali įdėti po vieną pokemoną ir jie dažniausiai yra pakankamai stiprus ir pačiam turėti tokią krūvą stiprių pokemonų yra ganėtinai sudėtinga. Tačiau jūs numušate prestižo lygį to džimo, todėl kitiems bus lengviau užkovoti, taip kad nieko tokio. Na, o į savo spalvos, mano atveju mėlyną džimą, jeigu įdedi savo pokemoną, reikia įdėti, aišku, stengtis kuo stipresnį, nes kitaip jį lengvai nugalės. Taipgi, jeigu įdedi savo pokemoną, tas pokemonas tau kas dieną, kas 21 valandą duoda 10 monetų arba Pokecoins ir tokiu būdu tu susirenki tos žaidimo valiutos, už kuriuos gali pirkti daugiau įvairių dalykų, kuriuos šiaip gali rasti Pokestops. Žinoma, Pokemonų žaidimas tikrai turi ir savo problemų. Didžiausia problema kol kas šiuo metu yra ta, kad kol kas oficialiai žaidimas nėra išleistas, galima prasisiųsti tik tai APK. Antroji problema, žaidimas labai labai dažnai užlūžta ir jį reikia tiesiog išjungti ir vėl įjungti. Tai gal šiek tiek kažkam ir yra trikdis, bet man, kuris nori būti pats geriausias, tai tikrai nėra trikdis ir aš manau, kad tai yra tiesiog mažas nesklandumas. Aišku, kai išeis oficiali versija, greičiausiai to jau nebus. Pakankamai didelė problema iš tikrųjų su šiuo žaidimu yra ta, kad smagiausiai žaisti mieste. Nes mieste yra žymiai daugiau pokemonų, žymiai daugiau Pokestops, žymiai daugiau džimų. O priemiestyje, kur gyvenu aš, tarkim, yra vienas kitas pokemonas ir tas pats prasčiausias. Todėl mieste žymiai geriau žaisti. Tikriausiai Niantic Entertainment vis dėlto pataisys šią klaidą ir padarys daugiau pokemonų užmestyje. Čia tik laiko klausimas. Tikėkimės. Ko gero, smagiausia žaidimo dalis visgi yra ta, kad jį mus visus pokemonų trenerius išveda į lauką ir mes skubame ieškoti naujų pokemonų, kurių nepagavom dar ir skubame treniruoti juos ir norime būti patys geriausi. Tai todėl yra labai smagu, kai gali mieste sutikti daugybę žmonių, kurie lygiai taip pat, kaip tu, žiūri į telefoną ir bando pagauti naują pokemoną. Svarbiausia, žinoma, kad būkite atsargus, elkitės atsargiai. Jeigu einate į miestą, ar ne į miestą, ar į parką, ar į mišką naktį, pasimkite prožektorių, pasimkite draugą, neikite vieni ir pagaukite pačius geriausius pokemonus. Taigi, čia buvo pasivaikščiojimai su pokemonais. Manau, labai tinkama tokiam žaidimui daryti apžvalgą. Ne tiesiog sėdint ir įgarsinant, o kartu vaikščiojant ir ieškant geriausių pokemonų. O aš, manau, einu ieškoti gauslio tam name. Čia buvo žaismo DNR ir būkite geriausi treneriai.